Kai nebėra nieko, ką apžvelginėt. Viską unboxinom realiai. Nieko nebėra naujo. Niekas nieko neprašo. Yes, jau pagaliau gavom ir turim ir šitą laikroduką Xiaomi Mi Band 4. 4, nes tiek prašėt, pagaliau turim. Trečias buvo labai didelis šuolis nuo antro į priekį, antras iš vis buvo populiariausias tikriausiai Smart Bandas apskritai, apie trečią galima tikriausiai lygiai tą patį pasakyti ir visi laukia ketvirto. Ir iškart matom nuo pakuotės, kad jau mes turėsim spalvotą ekraną, pagaliau. Pati išvaizda labai bus nepasikeitus, tikrai žinau, kad baterija padidėjo, nu žodžiu, pradžioje atidarom, paskui apie viską pakrovėjas. Dabar liko toksai lovelis ir matom, kur kontaktai pasikeitė. Anksčiau buvo toksai įdėjimas. Žodžiu, jeigu dar norite apie Mi Bandą trečią pasižiūrėti, tiesiog yra suggestionas šia viršui, galite įsimesti ir pamatysite tada pilnai skirtumas. Šia mes vietoj nelyginsim, bet žodžiu, tikrai galėsite pasižiūrėti. Trumpas pakrovėjas, lovelis įsideda, pasikeitė truputėlį kontaktai. Kas yra nervina, nes ir antras, ir nuo antro į trečią pakeitė pakrovėją, iš trečio į ketvirtą pakeitė pakrovėją, o šitie dalykai dingsta, lūšta, nes maži laidukai. Tai žodžiu, gaila, kad negali naudoti to pačio, jeigu nori kas metus pasikeisti. Apyrankė labai panaši kaip ir pernai metų modelio. Ką galima pastebėti, kad truputėlį su plonėjo ekranas. Praeitame buvo toksai labiau išlenktesnis ekranas, šitas labiau priglūdęs. Ir va, iškart ką pastebėjau, prieš šviesą, jeigu pasuki, va, matosi ekranas, kurioje vietoje jis yra ir jisai tikrai nėra per visą patį priekį ekrano. Kas truputėlį nervina? Taip, prisijungiam pagaliau laikroduką su visais atnaujinimais pasidarė prie telefono, tas pats Mi Fit appsas, viskas cool, rodo 14% baterijos, viskas nice. Kas pasikeitė dar nuo trečio, ko nepamiršau pasakyti prieš tai, tai ekrano rezoliucija padidėjo, pikselizacija didesnė, taip kad geriau įskaitysi tekstą, kuris yra pačiam ekrane, aišku, tas spalvotas ekranėlis yra. Ir vienas iš ryškiausių dalykų, kas yra, tai jo ryškus ekranas. Tai yra žymiai ryškiau rodo negu Mi Bandas trečias, taip kad prieš saulę, čia yra beveik 400 nitų, tai prieš saulę žymiai geriau matysis, tai čia yra vienas, sakau, toksai didžiausių skirtumų, dėl ko būtent šitą galbūt reikėtų rinktis, o ne senesnį. Aplikacija yra visų jau matyta, eventai, kalendorių galima atsidaryti, aliarmus pasidaryti, daugiau kažką čia visos įeinančios žinutės ar dar kažką viską rodys ekrane taip, kaip ir prieš tai rodantis ekrane, ko nebuvo prieš tai ir dabar galima pasidaryti, nes jau yra spalvotas ekranas, galima daug watch face'ų visokių keisti. Pabandom įdėti sync watch face. Va. Daug įvairių visokių yra ir matas tikrai gan ryškiai atrodo, lyginant su telefono ekranu šalia, tikrai cool. Tai atsirado ir 6 sensoriai pagaliau, tai tikrai tiksliau turės matuoti visus jūsų sporto aktyvičius, plus plaukimas irgi atsirado, jisai taip atsparus vandeniui, bėgimas lauke, treadmill, cycling, walking, exercise ir pool swimming. Jau netgi yra tiesiai čia ant pačio laikroduko. Statusas, kiek jau iš vis nuėjo stepsų, distancija, kalorijos ir taip toliau. Ir notifikationai, orai. Žingsnis jūsų galim parodyti ant čia ir galima dar kontroliuoti muziką telefone, jeigu pasijungiat bluetoothinės ausinės, arba dar kažką, nu žodžiu, kad ant rankos galima reguliuoti, nereikės tiesiai lysti į telefoną. Taipogi yra ir, aišku, night mode'as, kurį galite jūs sekti jūsų miego režimus, bet jums reikia tada būti su šita visa apyrankė ant rankos ir visą laiką su jie miegoti, tai čia jau jūsų patogumo reikalas, ar jums smagu su aprišta ranka miegoti ar ne, bet galite tai pasidaryti. O, žiūrėk, Rodžeris skambina man. Sveikas, Rodžeri. Va, matosi, kaip rodo, kai skambina ir galima numesti. Numesiu. Ką tu? Tai gerai, va, viską rodo, viską matote ir žymiai fainiau yra skaityti, kai yra daugiau pikselių ekrane.
Kalbant apie tą pačią bateriją, kai sakau, jinai padidėjus, bet ir ekranas galingesnis yra įdėtas. Xiaomi vis dar sako, kad išlaikys jums apie 20 dienų visą šitą apyrankę, kas yra tikrai nemažas laiko tarpas, palyginus su visais kitais konkurentais. Ir pabandysim dar labiau, pasidalinsim pilnesnį nuomonę komentaruose vėliau po to, kai išleisim šitą filmuką ir einam verdiktą. Yes. Pidip. Tiesiog padaryk tą, kad kubas persiverčia ir kokias gilytės išėjo. Arba jo, arba puslapis, arba... Taigi, Xiaomi Mi Band 4 kainą galite rasti čia. Kaip ir kasmet, kaina tikrai nėra didelė už tokį daiktą. Šiais metais tokio didelio galbūt šuolio, kaip pernai metais iš antro į trečią, nebuvo. Labai faina matyti, kad tai yra spalvotas ekranas jau šituose pigesnėse dalykuose. Minusiukas galbūt tas, kad matosi tas ekranas, jeigu prieš saulę parodai, man tas nepatinka, bet čia jau kiekvieno asmeninė nuomonė yra. Spalvotas ekranas nice, baterija vis dar yra gera, patestuosim labiau, pamatysim, ar tikrai atlaiko tiek laiko, kiek sako pats Xiaomi. Tikslesnis jūsų sporto aktyvumo matavimas, plaukimo funkcija automatinė ir užsirakina pats laikrodis, kai nusiemi nuo rankos, kad kiti negalėtų pasižiūrėti, kas yra viduj. Tie yra visi faini dalykai, aplikacija gera, ta pati, su kuo jūs esat jau susipažinę. Tikrai geras daiktas, už gerą kainą. Ar verta pirkti trečią dabar, kai yra ketvirtas? Tikrai ne, taip kad pirkit ketvirtą, linkas description'e, kur tai galit padaryti. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad sulaukit pagaliau šito filmuko ir palaukiam dar biškį. Čia susitraukia, ate.